Sveikas, bro. Šiandien laukia tikrai ilgas mūsų pokalbis ir rekomenduoju pasiimti vandens. Ir pasiimti jo daug. Pasakysiu kodėl. Šitas video bus labai naudingas visiems vyram, kuriem yra 40 metų arba virš 40. Šiandien man yra 44 metai. Aš tiesiog dalinuosi tai, ką aš suvokiu savo gyvenimu, vingiais, savo gyvenimo iššūkiais, išbandymais. Ir šitas video nebus gražus arba kaip Instagramą patobulintas, jis bus tikras. Kodėl tikras? Todėl, kad aš visada esu tikras. Va tame bėda manyje gal tame, kad aš nemoku vaidinti. Nemoku suvaidinti tų emocijų, kaip dauguma žmonių, kad kaip gražu, kaip gerai, kaip aš nieko neparodysiu. Vyrai, kurie buvo mano stovyklos, žino mane, koks esu. Aš nevaidinu supermeno, aš nevaidinu galiūno, aš nevaidinu kažką, aš tiesiog darau už savęs. Gal kartais tiesiog daugiau padarau negu dauguma vyrų. Tiek fiziškai, tiek psichologiškai, tiek dvasiškai. Bet mano galva, kad šiandien kalba būtų ne tik apie mane, bet apie tave. 40 metų tai yra tas tarpas, kada prasideda vyro gyvenimas. O nuoširdžiai galiu pasakyti, iš tikrųjų prasideda tikras vyro gyvenimas. Visom prasmėm. Nuo 40 metų žmogus, vyras, būtybė, kaip nori jį vadinti, ir patinas, realiai jis pradeda gyventi. Jis pradeda suprasti, kas yra laisvė. Jis pradeda suprasti, kas yra jo kūnas, dvasia. Ir jis pradeda ieškoti daug prasmės tame. Nes iki to laikos viską darydavo tik tai dėl kitų. Nuo 40 metų jis daro dėl kitų, bet daug daro ir dėl savęs. Ir nuo 40 metų dingsta savo nuodiškumus. Man, nėra tokio žodžio. Yra mes. Yra šeima. Yra tėvas. Yra mama. Yra senelis. Aš žinau, kad šitas periodas nėra lengvas ne vienam vyrui. Ir tikrai vyrai, nedarykite iliuzijos, kad nuo 40 metų norisi jau tik tai jaunų mergaičių ir vat klimaksas prasideda, problemos prasideda, ne, prasideda tikras gyvenimas. Nes nuo 40 metų tu atsisuki į save. Tu pradedi gyventi savo gyvenimą. Ir dažnai tai nepatinka niekam. Nepatinka niekam, absoliučiai žinai. Gali būti, kad nepatiks tau žmonai, nepatiks tau draugams, nepatiks tau sesiai, broliai, mamai, tėčiai, daug ko nepatiks. Bet prasideda tau gyvenimas. Ir va tame etape, nuo 40 metų, tu pradedi gyventi ir matyti visai kitai pasaulį. Nors dauguma tau sakys, kad gyvenimas yra kitoks, pasaulis yra toksai, o tu matysi visai kitaip. Ir nebereikalo aš pasiimu šitą nustambų gražų bokalą vandens, nes aš žinau, kad laukia mums labai ilgas pokalbis. Aš labai dažnai mėgstu pabūti vienas. Aš nežinau, kaip tau gaunasi. Bet man asmeniškai gimtadienio proga tai pabūti vienam yra didžiausia dovana. Aš palinkėčiau bet kuriam vyrui turbūt. Pabūti vienam, pabūti su savimi. Ir nieko nereikia, nei alkoholio, nei kažkokio nesąmonio, tiesiog pabūti su savimi. Ir tada pradedi daug visko suprasti, pradedi daug jausti, suvokti ir pamatai kampus, kurių tu anksčiau nematėjai. Ir pamatai savo kelią, pamatai ten, kur turėtum eiti, ką daryti.
Ir šitame etape atsiras daug žmonių, kurie sakys, kad tau reikėtų taip gyventi, tau reikėtų taip elgtis, tau reikėtų tokį kryptį pasirinkti, tau reikėtų tai. Ir žinai, bro, tik tu žinai, kaip reikia daryti. Aš net nežinau, kaip reikia tau daryti. Niekas nežino, kaip tau reikia elgtis šitoje situacijoje. Aš noriu labai paprastai tau pasakyti, netikėk niekuo. Netgi manimi. Žiūrėk į mane taip skeptiškai, kaip tik gali. Žiūrėk į mane per tokį didelį filtrą, kaip tik gali. Gali, jeigu nekęst, nu, aš gerbsiu tave, žinok, už tai, kad tu manęs nekęsi. Šiandien pas mane toks emocijų antplūdis, tai viskas ok. Bet aš žinau, brolau, kad tavo gyvenimas tik prasideda. Tu tik pradedi realiai gyventi dabar. Nes iki to laiko tu bėgioji paskui moteris. Iki to laiko bėgioji paskui darbus. Iki to laiko bėgioji paskui lektorius. Iki to laiko bėgioji paskui kitus žmones. Ir nuo 40 metų tu pradedi gyventi savo gyvenimą. Ir jeigu tu būsi vienas. Ir jeigu nusisuksi visas pasaulis nuo tavęs. Sveikinu tave. Man labai patiko Kastanedos knyga apie kario kelią. Ir ten labai gerai tai pasakyta tokia mintis, kuri mane asmeniškai labai užkabino. Kai tu turi atsisakyti visko. Kai tu atsiriši nuo viso pasaulio ir nuo savęs asmeniškai, nuo savo įsitikinimų, nuo savo nesąmonių, nuo savo bagų, nuo savo šūdų, atsiprašau už tai. Nuo savo netgi moters galbūt, draugų, šeimos. Tai nereiškia, kad tu jie tau nesvarbus, jie tau brangus, tu juos myli, viskas ok. Aš kalbu, turiu minį, kad kai tu atsiriši ir tampi vienas, kad tu atsiriši ir nesvarbu, ir tu supranti, kad tu esi laisvas, jau tavęs niekas neberiša. Va šitame etape tu turi šansą pakeisti viską. Visą savo gyvenimą tu gali pasiekti viską, ką tik nori. Va čia. Bet tu liksi vienas. Keistai skamba, ne? Liksi vienas. Nereiškia, tu lieki vienas. Aplinkui yra draugai, viskas. Šeima yra draugai. Seserys, broliai, viskas ok. Viskas yra. Bet viduje tu liksi vienas. Ir tu tampi laisvas. Vat šitame etape tu gali priimti pačius svarbiausius sprendimus savo gyvenime. Pačius svarbiausius. Ir tada galėsi daryti viską, ką nori. Ir čia nėra taisyklių. Žinai, daug kas kalbės taisyklės tokios, vat vyras toks. Ne. Tu žinai, koks yra vyras. Vyras vieną dalyką turi žinoti - atsakomybę. Atsakomybė už savo žodžius, atsakomybė už savo šeimą, atsakomybė už savo žmoną, atsakomybė už savo vaikus, atsakomybė už savo tėvą ir mamą, atsakomybė už savo protėvius, atsakomybė už savo pavardę, atsakomybė už savo vardą, atsakomybė už savo gimtadienį, atsakomybė už tai, kad tu gimei. Nėra lengvas sprendimas 40 metų vyrui daryti kažką, eiti į priekį. Tai tas etapas, kada tu paimi ir viską persvarstai. Tas yra 30 metų, 20 metų, 10 metų ir kai tu gimsti. Kas 10 metų vyksta pokyčiai. Ir tu pradėsi netgi pastebėti tai. Ir jeigu tau dabar dar tik 15 metų, žinau, kad tau 20 metų bus lūžis. 30 metų bus dar vienas lūžis, 40 dar. Ir keičiasi laikas. Vis nauji suvokimai, vis naujas gyvenimas, vis nauji iššūkiai, vis nauji išbandymai, bet tai yra patirtis, tai yra gyvenimas. Vienintelį, ką turi žinoti, tiesiog visada priimti. Gerai, blogai, neturi reikšmės. Įtikti žmonėm ar neįtikti? Neįtikti. Būti geram žmonėm ar blogam žmonėm? Jokiam nebūti.
Patikti žmonėm ar nepatikti, absoliučiai nulis prasmės. Būti savimi. O čia esmė. Ir jeigu tu būsi savimi, tu būsi viskuo. Tu tapsi viskuo. Tu galėsi daryti, ką nori. Tu galėsi turėti, ką nori. Aš tiesiog dalinuosi, kad tu galbūt nedarytum mano klaidų, bet aš žinau, kad tu tik padarysi tas pačias klaidas, nes mes galvojam, kad mes klaidų nepadarysim, bet mes jas padarom. Ir aš tiesiog noriu pasakyti, jeigu tu galvoji, kad Donatas neliūdė, Donatas kartais ir liūdė. Jeigu galvoji, kad Donatas visada yra labai stiprus, kartais jis būna labai silpnas. Bet ta silpnybė padeda atsirasti stiprybei. Jeigu tu galvoji, kad Donatas neverkia, kartais Donatas ir verkia. Jeigu tu galvoji, kad Donatas nesišypsė, Donatas labai dažnai juokiasi. Aš noriu pasakyti, kalbu apie save, bet kalbu apie tave. Nes mes labai panašus visi tarpusavį. Mes būnam visokie ir viskas, kas vyksta, tave yra nuostabu. Viską priim. Gerai, blogai, neturi reikšmės. Nulis. Mūsų išmokino nuo vaikystės. Čia gerai, čia blogai. Neik čia susižalosi, susideginsi, čia bus blogai. O čia vat, sėdėk kamputį ir tu būsi laimingas. Aš tiesiog supratau vieną, kad 18 metų mes kažko tampame. Mes perimame gerasis ir blogasis savybės tėvų, senelių, prosinių, protėvių. Ir ateina nuostabus 18 metų laikotarpis, kada viską reikia per naujo atsirinkti. Ir kai atėjau maždaug 40 metų, tu supranti, kad Dieve, Dieve, kur buvo tas mano tas tikrasis tėvas ar mama, kuri būtų pasakė, kad va kur esmė, va kur esmė. Ir tu supranti, kad tėtis ir mama geriausiai, ką galėjo, tai ir davė. Ir nėra ką pykti. Reikia tiesiog juos mylėti ir gerbti. Už tai, kad jie buvo šalia, už tai, kad jie mus maitino, už tai, kad mus globojo, rūpinosi, kai sirgom. Užstojo, kai mūsų mūšė. Nesvarbu, jeigu ir mūsų ir nelankė, jeigu ir neturėjai tėvų, padėkau už tai, kad gavai gyvybę. Tai bus labai daug. Nes gyvybė tai yra dovana. Tai yra galimybė. Aš noriu pasakyti, tu keisdamasis ne tik tai keitėsi tu, bet tu keiti visą pasaulį. Kad tu keisdamasis pakeitė tūkstančių žmonių gyvenimus. Aš kartais nelabai suprantu, ką aš darau, žinau. Bet tai nuoširdžiai pasakysiu. Bet aš darau vyrų stovyklas, aš žinau, ką aš darau. Bet kai man paskui parašo vyrą, aš kartais galvoju, suprantu, kad kaip fantastinis filmas atrodo. Man labai patiko paskutinį vyrų parašymas, kad ačiū jam dar labiau įkvėpė mane tai daryti. Jis pasakė labai paprastai, Donatai, kartais man atrodo, tu pats nelabai supranti, ką tu darai. Bet tu darai tokį didelį pokytį. Tu esi toks paprastas ir tu save taip atiduodi. Tu netiduodi save 100%, tu duodi 1000% savęs. Ir tu niekada negaili savęs. Ir tai yra tiesa. Aš niekada negailiu savęs. Man nėra gailiu savo. Labai gerbiu ir myliu savo vyrus, kurie atvyksta į vyrų stovyklą, nes tai yra broliai. Pirmoje eilėje tai yra broliai. Jų vaikai man yra jų sūnų ir mano sūnus. Ir aš turiu paauglius, kuriuos užsiauginau, pavadinkim taip. Jie neturi tėvų, jie turi mamas tik tai, bet aš taip gaus, kad tapau jų tėčiais. Nu, netiesioginė prasme, stovyklų prasme. Ir per 4 metus, kai jiems dabar 18 metų, man gera matyti, kokie yra iš tikrųjų. Ir aš kiekvieną kartą pagalvoju, Dieve, jie užaugo visai kitokį, galėjo, jie turės visai kitą gyvenimą, aš
Atidavau viską, ką galėjau geriausio. Tai, ką galėjau, atidavau geriausio. Ir žinau vieną, kad kiekvienas vyras turėtų tai daryti. Atiduoti vaikams, paaugliams geriausias savo žinias. Nes jeigu tikėsi, kad jisai pats savaime įsikapstys, galbūt ne visiems gausi. Ir tu tai žinai. Man galbūt gavosi. Aš neturėjau gerą pavyzdžiui tėvo. Auginu mamą, bet man atėjo momentas, kada aš turėjau išmokti savarankiškai gyventi. Atėjo momentas, kada reikėjo prižiūrėti mamą. Rūpintis mamą. Atėjo momentas, kada rūpintis kitais. Aš nesu gavęs, kaip dauguma, pažiūrėjau, tėvų arba paauglių iš savo tėvų ten mokymus, pinigus, galimybės. Man reikėjo sukaupat pačiam. Ir tai yra dovana. Ir aš dėkingas tėvų už tai. Nes aš gavau galimybę šitame pasaulyje pats išsikovoti vietą pasaulyje. Savarankiškai. Be niekinos pagalbos. Tik savo noro, savo intelektų ir savo užsispyrimų. Ir aš tai perduodu paaugliam. Kad jūs galite pakeisti savo gyvenimą. Kad jūs galite įveikti bet kokį skausmą. Kad jūs galite pasiekti, ką tik norit. Kad jūs galite sukurti bet kokią kompaniją, kokią norit. Kad jūs galite, bet jūs turite tikėti savimi. Ir tas tikėjimas, kurį išmatau paaugliuose, mane žavė realiai. Mane tai žavė, tai yra... Tai yra taip gražu ir tai tikra. Sakau, man šiandien toks emocijų toksai pliūpsnis eina, bet gerai prasme. Visko daug yra. Ir gerai, ir blogai, visko. Bet aš žinau vieną, kad išeidama šito pasaulio aš paliksiu pas savęs nuostabų pasaulį. Mylinti pasaulį. Garbinga pasaulyje. Nuostabu pati geriausia. Kad vyrai, kurie pakeitė savo mąstymą, jie susitvarkys su savo galva ir su savo šeima. Kad paaugliai, kurie buvo nusivylę, sugriuvę, nulis prasmės gyvenime, jie dabar yra aukščiausioje fazėje. Jie žino, ką daryti, kaip daryti ir kodėl tai reikia daryti. Ir suprantu, kad 44 metai man dabar ir aš nesididžiuoju nieko. Aš didžiuosiu jais. Man jie yra gražiausia akimirka šiame pasaulyje. Jie yra tikri. Jie yra nuostabus. Jie yra kovotojai, pasitikintis ir veržintis į priekį. Ir aš, pažiūrėjau, neskaičiau valandų, kiek išdirbo. Kiti dirbo 8 valandas per parą. Man absoliučiai jokios prasmės, kiek išdirbo. 8 ar 20 ar 24, man jokios prasmės. Aš galiu dirbti 24 valandas, man jokios prasmės. Bet aš 24 valandas padarysiu tai, kad pasiekti geriausią rezultatą. Aš prižiūrėsiu ne tik tai savo kūną, ne tik tai protą, bet ir savo mintis, bet ir savo vidinį pasaulį. Galbūt aplinkiniam tai nepatiks ir nepatinka būna ir nesupranta ir nepalaiko, bet aš žinau, kodėl tai darau. Ir aš noriu pasakyti to labai paprastai, broli. Jeigu gyvenime kartais nuo tais nusisuks broliai, seserys, giminaičiai, draugai, tai viskas ok, reiškia, tu teisingam kelyje. Ne visada taip palaikai, žinau. Kai aš pradėjau nagrinėti geometriją, aš pradėjau suprasti pasaulį visai kitom spalvom, žinai, kad ne šiaip su piramidė yra tokia. Nes gyvenimas realiai yra toksai. Aš žinai, kodėl piramidė yra gyvenimas.
Todėl, kad vieną dieną tu būsi toje viršūnėje ir tu būsi miręs, o čia aukščiausia tavo fazė. Čia pilno draugų, aplinkybių, galimybių. Ir paskui ateina momentas, kada piramidė va čia susijungs ir tu ten būsi. Kada tai bus, nieks nežino, netgi aš. Bet aš žinau vieną, kad nesvarbu, kokioje fazėje tu randiesi, kokiame etape tu randiesi, aš svarbiausia, labai linkiu tikėti savimi. Labai linkiu pasitikėti savimi, labai linkiu padaryti ir palikti po save šitą pasaulį daug gražesnį. Mano palinkėjimas. Ne visi nori šito pasaulio gražaus. Yra vadinamų save vyrais. Nu, su vyriškumu ten pas jos yra nulis. Kita prasme. Atsiprašau, nenoriu nieko įžeist, bet sakau taip, kaip yra. Jie niekada nebuvo vyrais, jie niekada nebus. Nes vyras visada rūpins savo moterim. Vyras visada pasirūpins savo vaikais. Vyras pasirūpins savo tėvais. Ir vyras ieškos išeičių iš bet kokios situacijos, kokia jinai bebūtų bloga. Žinai, lengviausia gyventi, žinai kam? Dviem vyram. Žinai kodėl? Man labai patiko, mano vieno gero bičiulio Eiridai, jeigu tu matai, ačiū tau už priminimą. Sako, kodėl tu vyrai geriausiai gyventi, dėl kad du vyrai geriausiai galų su vyduriu. Čia yra tiesos. Ir čia neįžeidimas, čia yra tiesa. Prieš gamtą nepašokinėsim. Ir kai atsiprašau, kad paliečiu šitą temą, stengiuosi iš jos taip labai neliest. Bet aš noriu pasakyti, kas yra vyras. Vyras atsakingas už savo moterį. Kitokių vyrų šiame pasaulyje neegzistuoja, jie tiesiog išnyksta. Tai rodo istorija, tai rodo gamta. Gamtoje du vyrai niekada neišgyveno ir neišgyvens. Tai yra faktas. Gamtoje dvi moterys niekada neišgyveno ir neišgyvens. Tai yra faktas. Ir nemelokime savo. Nebėkime nuo to, kas esame iš tikrųjų. O pirmiausia, susitvarkykime su savo gimine. Susitvarkykime su savo šaknimis, su savo tėvais. Ypatingai vyrui reikalinga susitvarkyti su savo tėvu. Ir kai mes viską susitvarkome su savo tėvu, su savo mama ir turime ryšį, mes viską turime. Gali visas pasaulis nuo jūsų nusisukti, bet 40 metų jūs turit patai padaryti. Tas amžius, kada jau tėvai eina į tą pusę, į vieną pasaulį ir esu matęs teisingiau ne vieną vyrą, kuris žadėjo man pas stovyklas nuvažiuos pas savo tėvą, aplankys, pakalbės, bet jis mirdavo anksčiau, negu jis nuvažiuodavo. Nes jis įdeltavo metus, pusę metų, 3 mėnesius. Ir tai yra faktas. Šis pasaulis, kuris dabar yra, žinai, man tai lengva kalbėti, man 44, aš nežinau, kiek man liko gyventi. Man realiai gaila tų paauglių ir jaunimo, kuris atėjo iš to pasaulio ir jie net nežino, kas jie yra. Jie net nežino, kokie pasaulyje pakliuvo, kokias džiunglės jie pakliuvo, kokias pinklės jie čia pakliuvo. Ir jeigu tau 40 metų, tu viską supranti, apie ką aš kalbu. Tu tiek visko matęs daug, tu tiek visko patyręs daug. Kad aš net nežinau, ar aš tai galėčiau ką nors išmokinti, turbūt tu mane galėtum daugiau išmokinti, negu aš tai. Nes man kiekvienas vyras, moteris yra nuostabi patirtis. Aš džiaugiuosi, kai susipažįstu su žmonėm, aš labai daug išmokstu. Aš galbūt ne vien tik kiek išmokinu, kiek pasidalinu, bet kiek išmokstu. Bet aš žinau, kaip mūsų, kaip vyrų pareiga, 40-mečių vyrų pareiga, kas anksčiau skaitydavosi, kad jeigu antikos laikais, ne, tamplierių laikais, tu išgyvendai 40 metų, tu esi elitinis. Nes 40-mečio skaitydavosi ir patys geriausi kariai,
geriausi strategai, profesionalai, kurie gali padėti kitiem vyram pasiekti tikslus. Ir patys geriausi kovotojai. Nuo 40 metų prasideda ištvermė, strategija, švarumas. Skausmas yra, nežinau, kurioje vietoje ten. Paskutinį turbūt. Liūdesys irgi paskutinį vietoje. Tikėjimas. Aš linkiu patikėti savimi. Aš linkiu mylėti save. Aš tau linkiu, brolau, būti savimi ir nebūti niekuo. Nebūti absoliučiai niekuo. Mes labai dažnai bandome kažkuo būti. Ir aš supratau, kad mes nebūsim niekuo. Donatas buvo Donatas ir bus Donatas. Jis nebus nei Petras, nei Jonas, nei Adolfas. Tu esi tai, kas tu esi. Ir tu turi geriausias savo savybės, geriausią intelektą, geriausias žinias ir tu jomis naudokis. Šiame pasaulyje yra taisyklė. Vienintelė taisyklė šitame pasaulyje yra tikėti. Jeigu tu tiki, tu ir pasieksi. Jeigu tu bijoji, tu žinai rezultatą. Aš sakau, šitas pokalbis nebus lengvas. Man pačiam jis nėra lengvas. Todėl, kad ateina gimtadienis ir aš prisimenu svarbiausią sakinį savo gyvenime, kurią dažnai aš pats rašau. Savo postuose dažnai dalinuosi, kad dvi svarbiausios datos tavo gyvenime yra, tai yra tavo gimtadienis. Ir antras dalykas, kai tu supranti, kam tu gimėjai. Tai abu dalykus aš suprantu. Ir aš labai myliu savo gimtadienį ir aš viskas, man gimtadienis yra šventa. Antras dalykas, kam tu gimėjai, aš žinau, kam aš gimėjau, aš žinau, kodėl aš turiu savo veiklą šitą, su vyrais ir kodėl aš tai einu ir kodėl tai darau, kodėl tai knygą prašiu vyrai ir kodėl eisiu iki galo su savo įsitikinimais. Tai būnės gali būti visas pasaulis prieš mane, bet aš žinau, kodėl aš tai darau. Svarbiausia, kad aš žinau. Ir man nerūpi nei įstatymai, nei valstybės, nei Europos Sąjunga, nei kažkas. Nes tai yra iliuzija. Sako, čia Europos Sąjunga yra labai fantastika. Nu, žinai, buvo Romėnų imperija, jinai ir sugriuvo. Paskaityk istoriją, kodėl sugriuvo ir kada sugriuvo ir tu suprasi, kodėl. Buvo Tarybų Sąjunga, buvo fantastinė didelė istorinė paveldo dalis ir jinai sugriuvo. Ir tu paskaityk, kodėl sugriuvo. Todėl, kad nieko nėra pastovaus. Viskas yra labai laikina. Netgi tu labai laikina šitam pasauliu. Tu neaišku, kiek tu gyvensi šiame pasaulyje. Tu žiūrėsi, 40 metų tu gyvensi. O tam esmė, kad mes atsikeliam ryte, žinai, ir realiai pramiegam visą savo gyvenimą. Atsikeliam ir nenorim į darbą, nenorim tą veiklą. Bet nieko nedarom, kad taptume geriau. Ir jeigu 40 metų aš tau linkiu, žinai, mesti visus darbus, veiklas ir tiesiog atsistot, užsidėti kuprinę ir šiaušti po pasaulį. Tiesiog pirmiausia, susivokti, ką tu turi daryti ir kodėl tu turėtų tai daryti. Ir kai tai suvoksi, tada tu galėsi daryti. O kitai prasmės nėra. Jeigu tu galvoji, kad gyvenimas yra paprastas, jis yra paprastas.